Dabar keliaukim šiek tiek į užsienį. Ir ten yra grinas vamzdis. Literaliai grinas vamzdis užsienyje šią savaitę, nes vokiečiai pagaliau išlikusios Europos Sąjungos išmelžė dujotiekį Nord Stream 2. Vokiečiai jo prašė atkakliau negu tas vaikinas iš Ilfo ir Petrovo, kuris prašė merginos, kad jinai jį pamiltų. Jis neturėjo jokių argumentų, bet jam tiesiog norisi, kad jį kažkas pamiltų, dėl to ir kaulyje. Dėl Nord Stream 2 vokiečiai nesurado nei vieno argumento. Visus savo dujų poreikius patenkina jau su esamais vamžiais. Nu, poreikių yra nemažai. Tokie chemijos gigantai kaip Bas, Bayer ar Linde baisiai mėgsta pigias rusiškas dujas. Pusė vokiečių namų šildomi dujomis, likusia pusė Bratwurstais ir Sauerkraut. Su rusiškom dujom anksčiau ir vėliau ganosi kaip su tais negerais dalykais, kurių galima rasti Vilniaus tabore. Iš pradžių dileris Žoržikas sako, kad tai imk nemokamai gal patiks. Paragauji patiko, po to žiūrėk ir nebegali. Merkel sako, kad čia ne Vokietija priklausoma nuo Rusijos dujų, o Rusija priklausoma nuo vokiečių pinigų, kuriuos gauna už dujas. Nu, pagal tokią logiką, tai ir nelaimelis, kuris važiuoja pas Žoržiką iš taboro, nėra priklausomas nuo dozės, o vat Žoržikas yra priklausomas nuo jo 10 eurų. Ir todėl, kone visos Europos šalis, ne tik Europos šalis, bet ir amerikiečiai sako, nulipkit nuo adatos. Bet nėra labiau užsispyrusių žmonių už vokiečius. Jeigu netikit, pažiūrėkit į jų rinktinės trenerį Joachimą Liovą. Jis tikrai žino dujų kvapą. Sakė jiems žmonės, neimtų pačių žmonių į rinktinę, pažiūrėk paskutinį kartą pergalę šventėje 17 metais. Na, bet Liovas buvo priklausomas nuo tų žmonių, papurtė galvą, pasikasė pakaušį ir nuvažiavo tuo pačiu sąstatu ir pasikrovė nuo Pietų Korejos. Žodžiu, turim situaciją. Visa Europa, Amerika nelaiminga, laimingas tik Putinas ir jo Putin Versteyer Vokietijoje. Aš rimtai, vokiečiai netgi turi tokį terminą. Putin Versteyer, tai yra suprantantis Putiną. Faktiškai netgi dėl Vilniaus vamžio yra daugiau laimingų žmonių negu dėl Nord Stream 2. Vienintelė pagoda, kad Europos parlamento komisijos ir tarybos atstovai sutarė, kaip bus reguliuojami dujotiekiai jungiantis ES su trečiosiom šalim, įskaitant ir Rusiją, kuri žinant juos griežia dantimis vadinama trečiaja šalimi. Jei juk tik pirmąją norisi būti, jeigu ne futbolė, tai bent jau dujose. Na, o kadangi Nord Stream 2 dėja pradės anksčiau, Europos leidimo jam nereikės. Bet ateityje, jeigu sugalvos ties dar vieną, tikrai reikės. Ta prasme, jeigu ateityje vėl sugalvosi pas Žoržiką važiuot dozės, reikės atsiklausti mamos. O mama, matydama, kas tau darosi, gali pasakyti ir ne. Anksčiau Europos teisė dujotiekiams pradėdavo galioti ten, kur vamzdis iškišdavo galvą sausumoj. Dabar galiojimas pastumtas iki teritorinės jūrų ribos. Ir ta teisė sako, kad negali vienu metu turėti ir vamzdžio, ir tuo, ką jo leidi. Taip kad dar pažiūrėsim, kaip Gazpromui atsipirks šį 11 milijardų investiciją. Įtariu, kad panašiai kaip Vokietijos klubui Schalke 04, kurio sponsorius yra Gazprom, baigėsi šios savaitės mačas su Man City. Rodos išlyginai ir jau pirmauji, o per paskutinės 5 minutės gauni 2 bankės ir eini parūkyti. Arba dozės pas Žoržiką.